Paprastai tokie pokalbiai prasideda nuo prisiminimų apie savo gimtąjį kraštą. Profesorė, iš kokio krašto jūs esate kilusi? Esu žemaitė, iš Žemaitijos, iš Viekšnių, paties gražiausio miesto pasaulyje. Bent taip atrodė man iki 18 metų. Ar dažnai sugrįžtate į tėviškę? Nedažnai, dabar tikrai nedažnai, nes kol buvo gyva mama, tol visas vasaras viskas buvo, praleisdavom Viekšniuose, pertraukdami jas pajūriu, bet dabar nu, su sese pardavėme tą sodybą, nes jį Šiauliuose gyvena ir kažkaip reikėjo atsisveikinti, nes mano vaikai išsibarstė, sesers sūnus irgi jau buvo aišku, kad negrįš ir va taip. O kaip jūs tapote Vilnietė? Koks kelias į Vilnių ir ar laikote save tikrąją Vilnietę? Aš esu tikra žemaitė, puikiai kalbu žemaitiškai. Kelias į Vilnių buvo, kai baigiau vidurinę mokyklą, tokia penketukininkė, medalininkė, apskritai labai, nežinau, kaip visi sakė, turinti kažkokią tai ypatingą atmintį ir galvą. Pasakiau, kad studijuosiu, buvo šiek tiek sujudimo šeimoje, mama kažkaip kitaip įsivaizdavo, bet kategoriškai pasakiau, kad studijuosiu ir išvažiavau į Vilnių. Ir kadangi medalininkė reikėjo laikyti tik vieną egzaminą, gavau penketą ir įstojau į Vilniaus universitetą studijuoti vokiečių kalbos. Nes man reikėjo, kuo daugiau už tėvelis daug mokė užsienio kalbų, ir man reikėjo literatūros vokiečių kalba, poezijos vokiečių kalba, man reikėjo ją gerai išmokti. Vokiečių kalbos žinojimas, kokius vartus jums atvėrė, kaip jūsų kaip mokslininkės kelias, išsirinkus vokiečių kalbą? Buvau pamišusi ir studijuodama dėl operos, dėl poezijos, dėl visų kitų dalykų, bet buvo aišku, kad mokslas irgi visą laiką mirgėjo viena ar kitokia prasme, nes matyt dėstytojai, kurie man dėstė, ypatingai, kai atėjo jau penktam kurse, daugiau lituanistų penktam kurse, kalbotyros dalykus dėstė profesorius Vytautas Mažiulis. Ir kažkaip visas tas mūsų užsieniečių, kaip mes buvom vadinamos merginų būrys, sėdėdavo kažkur, o aš pirmam suolė ir stropiai konspektavau, o profesorius kalbėjo labai tyliai, tai jis ir kalbėjo man, taip mūdu ir kalbėjomės. Su visais lituanistais be galo gerai sutariau. Ir kažkaip traukė mane poezija be galo, traukė ir lietuvių kalba, o vokiečių kalbą aš jau buvau išmokusi visiškai gerai, tuos ir specialybės dalykus ir viską daug labai skaičiau. Problemų nebuvo ir apskritai kalbos domino, o kai reikėjo rinktis doktorantūros kelią, tai buvo tik du keliai baigus. Vokiečių kalba oficialiai, tai buvo kelias važiuoti į Maskvą, ką nors rašyti, kaip aš sakiau, apie vokiečių kalbos artikelį, apie kurį jau viskas tikrai buvo parašyta. Ir tais laikais naujo ką nors pasakyti buvo beveik neįmanoma. Tada jau mane buvo sudominę prūsai,
nežinau kaip, kodėl ar kaip jie radosi mano gyvenime, bet viskas, kas buvo uždrausta, labai žavėjo, nes perskaičiau sovietiniai enciklopedijoje, kad tai yra prigimtinės rusų žemės Karaliaučiaus kraštas. Ir aš labai pradėjau maištauti ir ėjau vieną kartą į universitetą tokia nusiminusi. Jau dukra buvo gimusi ir susitikau profesorių Mažiulį, sako, kas kolegė, vis kolegomis vadindavo mus, kas kolegė yra. Atsitiko, sakau, o taip, doktorantūros reikia, ojei, taigi eikit pas mane, tuoj pat priimu ir temą tuoj pat duodu, tik jau būkit gera, niekur neišvažiuokit. Tai aš kaip parskridau į tą savo Čiurlionio gatvę, sakau vyrui, taip, aš stoju į doktorantūrą, sako, bet tugi germanistė, tau reikės išlaikyti visus lituanistinius egzaminus. Nu, sakau, kas čia tokio. Paėmiau, atsisėdau Mažvydo bibliotekoje ir per keletą mėnesių aš išlaikiau tuos visus egzaminus. Tai buvo beprotiška, žinoma, gelbėjo dar tais laikais tikrai nebloga atmintis ir užsispyrimas. Žodžiu, aš tą, ką lituanistai baigė per 5 metus, aš turėjau per labai trumpą laiką išlaikyti krūvą tų egzaminų ir tai buvau priimta į doktorantūrą, į aspirantūrą tada. Mirusių kalbų tyrinėjimas turbūt nebuvo lengvas. Kokiais būdais, kokiais metodais jūs bandėte jas pažinti ir pristatyti visuomeniai, akademiniai visuomeniai? Mano galva, mirusių kalbų nebūna. Jas numarina žmonės, aplinkybės, bet vis tiek galima, buvau šventai įsitikinusi, kad galima surasti kur kas daugiau negu rašė Gerulis, Trautmanas ar kiti, rašė didieji vokiečiai apie prūsų kalbą. Ir buvau, žinoma, ganėtinai uždaryta toj aplinkoj, nes galėjau nuvažiuoti. Pirmoji mano komandiruotė buvo į Leipcigą, ten vadinamoji garsioji Leipcigo biblioteka ir Merzeburgo netoli archyvas, kuriame pamačiau pirmosius rankraščius, susipažinau, kaip galima juos skaityti nemačiusi. Nu čia tų amžių 13, 14 ir taip toliau. Ir galvoju, aš jį moku skaityti, kas čia tokio, čia viskas įveikiama. Ir žinoma, nepaprastai formavo, ar taip, jeigu galima tai pasakyti, gili draugystė su Wolfgangu Schmidu, garsiuoju baltistu, vokiečiu, kuris be galo mylėjo Lietuvą. Atvažiuodavo profesorius Mažiulis, labai nudžiugo, kad aš įstojau aspirantūrą, vyras turi mašiną, tai Schmidą taip mūsų šeimai ir perdavė. Ir mes taip susidraugavom visi, kad buvom tiesiog neperskiriami draugai, tapom neperskiriamais draugais iki pat profesoriaus mirties. Ir, žodžiu, buvo viskas aišku, nes, tarkim, važiuoji į Maskvą, į Lenino vardo biblioteką, užsisakai knygas apie Prūsiją. Pas mus reikėdavo vis spec fonduose tų leidimų gauti, ne visada aš jų gaudavau. Nu, paprasčiausiai elementariausias knygas, kurias buvo parašę nelietuviai, vokiečiai ir taip toliau. Nu, nuvažiuoji į Maskvą, tu gauni vieną dieną tavo atneša tas knygas, kitą dieną ateini į biblioteką, aš paprašau, kad jas paliktų, jau jų nebėra. Jos išvežtos į kitą saugyklą. Na, tai va toks buvo kelias, toks buvo ilgas ieškojimas. Mano tema kliuvo labai daug kam. Nebuvo patogi, net Burokevičius siūlė. Ką jūs tokia gabi, čia vargsat su tuo, čia greitai, apie tą parašytumėt.
nes aš jau gavau darbą pedagoginiam institute, dėščiau vokiečių kalbą ir paskui labai jau mane ten visai persvarstė ir ką. Medžiagos nebuvo, be medžiagos disertacijos tu neparašysi, vien naudodamasis tą medžiagą, kuri jau buvo išdėstyta, kuri prieinama. Šitą aš labai gerai supratau, bet vis tiek daugybę medžiagos susiradau senose kronikose, kurios buvo Vilniuje. Ir tą disertaciją vis tiek aš ne tai, kad rašiau ilgai, aš ją parašiau per 3 savaites galutinį variantą, bet tas medžiagos rinkimas buvo sudėtingesnis ir gynimas buvo sėkmingas, viskas buvo gerai. Tačiau mano jau požiūris į prūsus buvo visiškai kitoks, nes žinojau, kad prūsai nemirė sulig diena, kada buvo pranešta, kad gyvavo ir vardai, ir tikriniai žodžiai, ir tie patys vietovardžiai, ir pavardės. Apskritai, kad tai buvo gyvenimas, tauta taip negalėjo išnykti. Toks buvo mano įsitikinimas. Kai apgyniau disertaciją, jau profesorius Šmidas siuntė man daug iš archyvų medžiagos, kurios man reikėjo, jis atveždavo į Lietuvą. Taip, kad aš ir tą disertaciją galėjau papildyti naujais duomenimis. O gyniausi aš tik 1993 metais, jau stojus pertvarkai ir kai galėjau plačią burną žiopti ir apie savo prūsus, o taip to nebuvo galima daryti. Natūraliai yra ir tai, kad jūs visą laiką domėjotės ir mažosios Lietuvos kultūros istoriją, nes sovietmečiu irgi ne visi suvokė, kad mažoji Lietuva yra toks kraštas. Kaip čia su mažosios Lietuvos reikalais? Aš ją labai domėjausi, aš perskaičiau viską. Bet ji buvo apčiopiamesnė, daug žmonių suvokė apie mažąją Lietuvą, o apie Prūsiją, kur tau per 3 paras Stalino įsakų semba, aš pasirinkau sembą. Prūsų sembos vietovardžiai mano disertacijos tema, kur per 3 paras buvo visi apvokietinti prūsiški vietovardžiai pakeisti rusiškais. Dar tuos rusiškus vietovardžius aš ir dabar dėl lokalizacijos, dėl kitų dalykų pridedu, bet ta semba mane užbūrė ir supratau, kad mes labai daug kur klydome ir labai daug ko nežinome. Užsiminėt apie vietovardžius, žemėvardžius, iš tikrųjų juose yra užkoduota ta informacija. Ir nu, ne taip paprasta ją yra ištrinti iš atminties. Taip, tai yra užkoduota ir kalbinė informacija. Treon kaimin veisigis, pavyzdžiui, 3 kaimų pieva, visiškai žinomas pavyzdys, arba krūva kitokių dalykų. Tai yra neištrinami dalykai iš mokslininkų kūrėjų, ištrinėtojų sąmonės pagaliau. Užsieniuose gyveno irgi baltistų, kuriems tie dalykai buvo prieinami ir kurie žiūrėjo ir tyrė kitomis akimis, nes jie buvo praėję kitą mokyklą. Nors vokiečių ten irgi tie tokie santykiai buvo, kaip bebūtų vokiečių ordinas atėjo į Prūsiją ir bandomos buvo nustatyti datos, kada mirė paskutinis prūsas, kada buvo viskas suvokėtinta, tai neįmanomi dalykai kol kas. Netgi man dabar turint suvokimo, žinojimo ir jau doktorantai labai džiaugiuosi Dariumi Voška, kuris nagrinėjo beveik neįskaitomą ordino foliantą 105. Ir aš išvažiavau 93-ais, apsigyniau ir po to išvažiavau į Vokietiją, gavau ilgą, pavyko gauti Vokiečių fondo stipendiją ir tada iš karto nuvažiavau į Geheimių štats archyvų Preußischer Kulturbesitz, į slaptąjį Prūsijos archyvą, Prūsijos kultūros paveldas ir aš jau buvau užsisakius foliantus, man reikėjo ir aš atvažiuoju, o Vokietija ką tik pergyvenusi irgi virsma savotiška sujungta
archyvas buvo Daleme ir ten buvo vakarų Vokietija, o čia aš atvažiuoju Lietuvę, užsisakau tuos archyvus ir dar iš Vilniaus. Ir tada buvo tokia scena, kai vienas archyvo darbuotojas su manim pradeda kalbėti rusiškai. Visiškai nežinodamas, kas, iš kur, žinoma, viską aš užpildžiau, Lietuva, Vilnius, taip toliau, bet tada vizitinėse kortelėse rašiau tik Grasilda Blažienė, nes galvojau, kad tie titulai nereikalingi, tai buvo mano klaida, nes vokiečiai labai mėgsta titulus. Ir jis tik taip pasakė, ir aš tuoj pat paprašiau, kad man pakviestų archyvo direktorių. Geriau bus, kad jis pats pas mane ateitų, negu aš pas jį nueičiau. Ir archyvo direktorius atėjo. Ir tada aš pasakiau viską, ką galvoju apie žmonės, dirbančius tokiam archyve, neskiriančius Sovietijos nuo Lietuvos, nežinančius nieko ir drįstančius pasakyti lietuviai mokslininkai ir su ją pradėti kalbėti rusiškai, net nežinant, kad yra tokia kalba ir tuo labiau, kad aš puikiai kalbu vokiškai, nes aš archyve dirbau ir jie ten labai trukdė dirbti, nes garsiai visi šnekėjo, nu ką čia sėdi kažkokia tai madama ir ką čia mes kreipsim per daug dėmesį. Taip kad nuo to laiko buvo tik kalbama vokiškai, knygos ir direktorius pasakė, gerbiamai daktarei, prašom atnešti tiek foliantų, kiek jį pageidavojo. Ten buvo sal 5 rankraščius išduoti, o man reikėdavo 15 ar 50. Davė 2 milžiniškus stalus. Aš apsikroviau knygomis ir pradėjau dirbti ir mane globojo profesorius Bernhard Jenisch. Labai šviesus žmogus ir išmokau pati skaityti tai, kas neįskaitoma. Ir vokiečiams buvo ir visa kita. Daug kartų buvau archyve. Taip pradėjau dirbti, taip susidraugavau su visais ir taip susidraugavau su tai ypatingai sudėtinga medžiaga. Ir paskui jūs kaip mokslininkė renkatės labai įvairias tas raiškos priemonės ir knygos. Ir jūs pati esate mokslo žurnalo redaktorė. Taip. Atliekat šiuolaikinius projektus su interaktyviais žemėlapiais. Taip. Tai žodžiu, kaip jūs viską aprėpėt? Ar čia yra kažkoks eiliškumas? Tiesiog man labai smalsu, nes interaktyvus Rytų Prūsijos žemėlapis irgi komandinis darbas. Ir Edmundas Trumpa Latvija, Jolanta Gelumbeckaitė Vokietija. Aš Lietuva, ten rašau pagrindinius tekstus. Jie kuria kitą medžiagą parodyti, kad kaip tai yra, kokia ta didinga Prūsija. Ir aš jau tada turėjau be galo daug sukauptų naujų dalykų. Ir 2000-tai, aš galvoju, kad aš parašiau pirmąją monografiją Vokietijoje. Nu, žodžiu, mane priėmė tapti Hidronimija Europėje projekto nare. Aš ten buvau 10 metų. Nu, labai nedaug mokslininkų iš buvusios Sovietijos, iš Lietuvos tuo labiau. Ir ten man buvo suteiktos ypatingos sąlygos, nes ir parašiau 2 monografijas toje serijoje, taip. Atėjo tas pripažinimas tarptautinis, daugybė naujų dalykų suradau, diskutavau su kolegomis lenkais, kurie buvo toje serijoje ir netgi dabar konsultuoju, esu jų garsiojo žodyno, tikrai garsų žodynas, Nazvimiešio Polski. Konsultantė, redaktorė savotiška, jie tarėsi su manim, aptardami baltiškus vietovardžius. Būdama ir mokslo žurnalų redaktorė, jūs taip pat turėjote didelius kolektyvus bendraminčių, bendraautorių, su kuriais dirbote. Ir taip, ir dirbu. Taip, tebe dirbu. 90 numeris šiemet va jau yra maketuojamas.
Sekasi tikrai labai gerai. Iš pat pradžio buvo daugybė sunkumų, nes buvę kolegos, kurie išėjo iš instituto, nelabai pripažino, kad kas nors kitas gali redaguoti aktą lingvistiką lituaniką, bet kažkaip man pavyko įveikti ir visi tie mokslininkai, su kuriais teko susidurti pasaulyje, labai noriai rašė, taip pat lietuviai, o dabar jau esam ir ne vieneri metai Scopus pripažinti domenų bazėje, tai daugybė autorių, labai daug žmonių rašo. Šitų žurnalų kokie pagrindiniai tikslai, vat, jūs kaip ir redaktorė, kokius tikslus keldavot? Tematika galėjo būti ir įvairesnė. Kartais baltų, žinoma, tai, kas susieta su baltų kalbomis, pirmenybė, tačiau viskas to, ko mes ir nežinome, kaip dirba vokiečiai su žodynais ar su savo tarmėmis, kaip kitų šalių mokslininkai dirba. Viskas domino mane, pati metodologija mokslinė domino. Taip, kad žurnale yra labai daug ir įvairių straipsnių, kur mano galva atsiskleidžia pati mokslo įvairovės, kaip aš sakau, straipsnis tai yra mažas mokslo kūrinys. Todėl man labai sunku susitaikyti su visokiom schemom, kaip dabar reikalauja, mes labai schematizuojam mokslą, o per schematizavimą dingsta idėjų. Ar aš ten parašysiu metodologiją, ar tą, viskas gerai, gal taip ir reikia. Bet per tai kartais prapuola pagrindinė idėja, o kodėl aš rašau taip, o kodėl aš rašau kitaip. Ir todėl mokiausi iš kitų, kadangi tikrai turėjau progą dėl kalbų mokėjimo susipažinti su pasaulinio lygio žurnalais. Aš manau, kad mums taip visiškai neblogai sekasi. Interviu pradžioje jūs minėjot, kad jūsų gyvenime visą laiką buvo labai svarbus ir menas. Tai be kokio meno jūs neįsivaizduojat savo gyvenimo ir dabar? Be muzikos, be dailės. Ir tas domėjimasis jums sukūrė daug bendryščių, draugų, irgi be kurių neįsivaizduojat savo gyvenimo. Irgi. Neįsivaizduoju savo gyvenimo, be savo paveikslų, savo tikrai turiu, žinoma, rašytojai knygos poezija čia yra, absoliutus stebuklas, kur neįsivaizduoju savo gyvenimo. Ir be lietuviško kino, ir daugybė žmonių su jais bendravau, ir rašytojai. Gal paminėkit tuos mėgstamiausius, kad ir mes kad paminėkit. Tai vis tiek mano galva, gal būsiu subjektyvi, minėsiu draugus geriausius. Tai vis tiek, kadangi atvažiavo, nu jau ir dar prieš atvažiuojant į Vilnių, suaugau ir su Širviu, jis į Viekšnius atvažiuodavo, tai taip ir labai gerai sutarėm, eidavom kartu žiūrėti futbolą, dar tiesa futbolas labai mane domina ir sportas apskritai. Nes kai vyras labai mėgo sportą, tai žmona turi geriau išmanyti už vyrą tada, kad jam būtų įdomu su manim kartu žiūrėti televizorių, tarkim. Ir žinoma, garsusis Algirdas Dovydėnas, stiklo vitražistas, visiškai neatskiriamas Romualdas Granauskas, kuris va taip ir turėjo savo peleninę, turėjo savo kėdę, turėjo savo vietą ar virtuvėje, ar kur, nu žodžiu, viskas. Ir kai
Kai vyras ten kur nors įklimdavo kokiam užsienį, tai jis puikiai virė valgyti, tai išvirdavo mums ir valgyti. Ir žodžiu, mes jam labai, sakau, tikrai esu rami ir be galo padėjau. Ir slaugiam, ir visiškai, kaip sakant, ir atsisveikinti teko. Ir atminimai jam žins, kodėte. Taip, čia buvo mano tokia galinga bombarduojanti iniciatyva, kad kur jau jis norėjo, buvom aptarę visus reikalus. Va, be galo myliu Rimvydą Stankevičių. Per 5 metų nepasikeitė Raineris Marija Rilkė, mano mėgstamiausias poetas Rimvydas Stankevičius. Tai kur yra tokia poezijos gelmė ir tokie stebuklai, kur kažkaip įsitvėrimai jo paskutinė knyga, jau dabar akto įspausdinsiu, redaktoriaus pratarme pradėsiu dar neįspausdintų Rimvydo Stankevičiaus eilėraščių, kuris pasko, sakė, kad turiu kažką apie žodžius. Apie kažką tai ir susakė. Poezija man yra ir Gvidas Latakas, ir Stulpinas, ir pagaliau pašėlęs matematikas Giedrius Alkauskas, kur ir aktoriai parašo ir apie kalbą, ir apie poeziją, ir apie matematiką. Lietuva be galo talentinga žmonėmis. Ir tie mokslo žmonės visą laiką mes kažkur tai, aš labai džiaugiuos, kad man atrodo, aš tokia maža ir nereikšminga, o čia tokie gigantai, tai kažkaip tai visi sutariam, labai gražiai bendraujame. O muzikos pasaulyje tai būna mano, būna tiesa, net mano sūnų krikštijo Nijolė Ambrazaitytė su Rimtu Tarabilda ir muzika. Ir muzika, ir dailė. Be galo mėgau Nijolės, ne tik mėgau, mylėjau stačiai, kokia ji buvo Carmen, kokia ji buvo Amneris, ir sakau, gaila, kad Verdis Aidą pavadino tą operą, o ne Amneris jos tragediją. Opera taip ir liko, didelė meilė. Ir tikrai atsirenku muzikantus, per visą pasaulį važinėju kartais. Tenoras, nu, visi žino, kad mano didžioji meilė Pavarotis, aš labai ištikimas žmogus, buvo, tebėra ir liks matyt. Ir nieko negaliu su savim padaryti. Aš myliu Pavarotį. Ir bosas Daunoras tebeliko iš tų figūrų, kur Nepakeičiamas ir ta pati Irena Milkevičiūtė, aš jau nekalbu apie jos dukrą ir Grigorianų šeimą, kur buvo iš tikrųjų mano bičiulė Elenutė Čiudakova, koks balsas, kokia ji buvo Traviata, Violeta, kokia ji, Čia gali klausyti ir klausyti. Taip pat labai mėgstu baritoną Vytautą Juozapaitį. Jis tikrai puikus baritonas. Ir niekur negali nuo šito dingti. Žinau, kad jis yra politikas ir visa kita, bet tai netrukdo bendrauti būtent muzikos plotme. O iš instrumentalistų tai jau nebeviltiškai, visiškai su viltimi esu įsimylėjusi Aleksandr Palei. Tai yra kaip abipusė meilė, toks pianistas atvažiavo į Lietuvą gyventi. Tai čia yra, nežinau, koks stebuklas. Taip pat
patinka jo vis ir Raimondas Butvilas, smuikininkas, tie, kurie tokie mano favoritai. Ir apskritai yra didelė, mes esam labai talentinga tauta, Lietuvoje vyksta puikių koncertų ir gali žmogus daug ką pamatyti, išgirsti. Ir va dabar šeštadienį buvau parko premjeroje, stebuklas. Puikiausia reklama iš jūsų lūpų. Stebuklas. Klausantis atrodo, kad jūs gyvenate, jūsų para yra ne 24 valandų, bet, nu, nežinau, tikrai, tikrai daugiau. Nes atlikti tiek akademinių darbų, mokslinių, turėti tokį įspūdingą kultūrinį lauką, tai, nu, čia tikrai... Tokių asmenybių nežinau. Nu, dar, o mano bičiulis Giedrius Kuprevičius šiemet švenčiantis jubiliejų 80-metį. Stebuklas jo muzika. O kur Nijolė Narmontaitė, su kuria galim dar ir žemaitišką pasirokauti jau jojai. Kur ir teatras yra, ir Gytis Padegimas, ir Tuminas, ir visi. Viskas tai yra, nu, kažkur tai reikia surasti va tą sekundę laiko, o paimti ir pabėgti. Ir pabėgti į kitą erdvę. Ir ta erdvė vėl praturtina, suteikia sparnus. Taip, ta erdvė suteikia sparnus ir vėl grįžti prie savo, į namus mano įeit negalima. Nes ten yra tik knygos ir kai dabar aš galingam darbo procese, tarp kompiuterių prasiveržiu ir sėdžiu ir rašau apie prūsus. Labai gražiai turi būti gražus darbas dabar. Gal jau šiais metais sulauksime? Žiūrėsim, kaip čia užsakė Amerikos leidykla viena. Turėtų būti, kaip su vertimu bus dar. Kaip tik pasikviečiau Darių Jubošką, tai bendraautorį, ir reikia, kad jaunimas, aš išeinantį kartą, reikia, kad palikčiau prūsistiką tokiuose pat rankose, supratinguose, kad vis tiek mes telkiamės, mes turim kas kitas, jeigu ne mes. Tai artėjančio jubiliejaus proga norisi jums palinkėti tos sveikatos, stiprybės, to kūrybiškumo, kurį jūs turite savo gyvenime ir su juo puikiai žaidžiate tiek moksle, tiek laisvalaikiu, žodžiu, pačių stipriausių linkėjimų nuo visų. Nuo bibliotekos bendruomenės. Nu, tai kas mes be bibliotekų? Ir dabar sakau tą laimę, kad aš vis biblioteką tempiu į namus, kai reikia, jau tiek esu prisitempusi ir medžiagą kaupusi, kad dabar kai ką pasitikrinti reikia, tai padeda ir universiteto biblioteka ir žinoma, mūsų, kaip aš vadinu, mūsų biblioteka, Vrublevskių biblioteka. Ir nes ten tiesiog suaugi su tai žmonėmis ir žinoma, žavė direktoriaus lotynų kalbos mokėjimas, o lotynų kalbą aš išgirstu ir pati tikrai neprastai moku. Bet išgirstu aš tiesiog man taip ir norisi, koks skambesys, kokia tai žavi kalba. Ir ačiū Dievui, kad didžioji dalis mano dokumentų parašyti lotynų kalbą. Ir vokiečių, žinoma. Tai ir toliau draugausite su rankrašiais, su bibliotekomis, su archyvais. Taip. Tai linkime jums sveikatos. Taip.